Marcelijus Martinaitis. Aukojimas. Už tuos, kuriems džiugėje valandą išmušė varpas aštuntą. Ir už tuos, kuriems mirtina valandą išmušė varpas, kurie neatsimena nieko ir jau nepabunda, jų pavardė tai diena, o naktis tai jų vardas. Už tuos, kur dainavo liūdnai, tarsi šviestų spingsulė, už rankenoj užmirštą šilumą, užmarštybę pabaigos, už tuos, kur ramybę ateinantiems siūlė, už didelį dėkui, už amžiną jų visados. Už tuos, be kalbos ir be balso, kaip varpinė senos be varpo, jų šilumą žvėris išlaiži, iš dirvoj pėdos paliktos. Už tuos, kur pamiršo, kur guldė po amžių pavartę ir negyviems neteisybė užrašė kreidant kaktos. Už tuos, iš tamsos, iš nakties ir iš molžemio kvapo. Už visados ir už niekad. Už plūgais apartus metus. Už juos. Tu ant pirmojo žalio pavasario lapo pasirašyk tris kartus.